Projekto gabalėlį Lietuvos autorius Augustinas Žemaitis ir Aistė Žemaitienė šiuo metu turėjo vykti į ekspediciją Tikslas Amerika 2020-ieji. Jie ketino užbaigti Tikslas Amerika LT žemėlapį, pažymėdami jame lietuviškas vakarinės Jungtinių Amerikos valstijų dalies vietas. Deja, dėl koronaviruso įvesti atvykimo į Jungtinės Amerikos valstijas ribojimai keliautojų planus pakeitė. Ekspediciją teko atidėti. Tačiau internetinė lietuviško paveldo enciklopedija gabalėlį Lietuvos LT neapsiriboja Šiaurės Amerika. Per pastaruosius kelerius metus Augustinas ir Aistė lankė, fotografavo, klausėsi lietuvių pasakojimų keliasdešimtyje šalių ir tai pavertė straipsniais internete. Kai pradėjau kurti internetinę lietuviško paveldo užsienyje enciklopediją gabalėliai Lietuvos, daug ką dariau pagal knygas, internete randamą medžiagą, bet atradus vis daugiau ir daugiau tos medžiagos, norėjau kiekvieną vietą aplankyti pats, nufotografuoti, susitikti su žmonėm, kurie prisimena, kaip tos lietuviškos vietos buvo sukurtos ir visą tai aprašyti gabalėliuose Lietuvos. Ir džiugu, kad per pastaruosius 5 metus jau tikrai kokius 70%, 80% tų vietų man pavyko aplankyti. Internetinėje enciklopedijoje gabalėliai Lietuvos aš aprašau ir žymiu pačias įvairiausias lietuviško paveldo vietas. Tai yra ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pilys bei rūmai, ir bažnyčios, kurias sukūrė Amerikos lietuviai, lietuvių kapinės tiek Amerikoje, tiek tremties vietose, paminklai žymiems lietuviams, vietovardžiai, kurie pavadinti Lietuvos, Lietuvos miestų arba žymių lietuvių garbiai ir taip toliau. Ir ta enciklopedija yra nuolat kuriama, todėl jeigu žiūrėdami šias laidas, jūs pamatysite, kad žinote kažkokių papildomų lietuviškų vietų, visada galite eiti į tinklapį gabalėliai.lietuvos.lt, ten yra ir mano elektroninio pašto adresas, rašyti man ir aš būtinai enciklopediją papildysiu. Šiandien pasakojame apie tolimiausią lietuvišką žemę – Australiją, kurioje pagrindinės lietuvybės oazės yra lietuvių namais vadinami klubai. Juose ir lietuviškas maistas, ir renginių salės, ir patriotinio meno gausa, ir net lietuvių muziejus. Australija įdomi tuo, kad ji yra ir šalis, ir žemynas viename, ir jos atmosfera pajunti iš karto vos nusileidęs tenai, ir sėdęs į automobilį, kemperį, bet kokią kitą transporto priemonę, mes nusprendėme apkeliauti visą Australiją, tam turėjome 3 savaites, išsinuomojame kemperį, kuris yra drauge ir tarsi viešbutis, tai yra tu bet kur sustojas, gali jame nakvoti ir iš tikrųjų tai, kad ten užsidaro viešbučiai 8-9 vakaro, o tu atvažiuoji į tam tikrą miestelį apie 12 nakties, tai tau nesudaro jokių keblumų. Lietuvių klubai yra 6 Australijos didmiesčiuose, Adelaidėje, Perte, Brisbane'e, Melbourne, Sidnėjuje bei Geelong'e. Ne visus dėja mums pavyko aplankyti, tačiau absoliučiai didžiąją jų dalį. Tai buvo pirma kelionė, kada mes jau taip sistemingai pradėjom žiūrėti būtent lietuviško paveldo, ne tik nuvažiuoti ir nufotografuoti, bet ir eiti į kontaktą su vietos lietuviais, kad jie papasakotų ir kad mes užrašytume, kad įleistų į vidų. Ir tokia pirma vieta buvo Adelaidės lietuvių klubas ir Dunda, vadovas to lietuvių klubo, papasakojo apie visą tą Adelaidės lietuvių istoriją ir mes atradom, kad pasirodo, Adelaidė yra ir stipriausia su lietuvių paveldas visoje Australijoje, nes Sidnėjuje, ne Melbourne'e, ten yra netgi 2 lietuvių klubai, tai vienas tas, kurį mes lankėm pirmą, su lietuvių muziejum, kitas kaip lietuvių bažnyčia. Pats didžiausias lietuvių klubas Australijoje visgi buvo Melbourne, tai ten iš tikrųjų milžiniškos patalpos ir net pasakojo mums, kai vyksta Fringe festivaliai muzikos Melbourne, tai tą lietuvių salę nuomojasi ir ten buvo garsus pasaulio atlikėjai koncertavo, kaip Nikas Keivas ir kiti, nes ten labai puikia akustika, 300 vietų salė. Itin didelį indėlį Australijoje paliko lietuvių menininkai, puošia ne tik lietuvių namus. Tiek Melbourne, tiek Adelaidės, tiek visuose kituose lietuvių klubuose labai nustebino meno kūrinių, lietuviškų gausa. Tokių meno kūrinių, kurių mes
Lietuvoje neturim, nes jų buvo negalima kur tuo metu, bet tai 60-tų, 70-tų, 80-tų metų kūriniai, visokios interpretacijos su vyčiu, trispalvėm, bet tokios įdomios, modernios, ne kažkokios lėkštos, senovinės. Tie lietuvių menininkai net ir Australijos masteliais paliko įvairiose meno srityse tikrai savo ženklą. Kad aplankytų Australijos lietuviškojo paveldo vietas, Augustinas ir Aistė per 3 savaites nuvažiavo 10 000 km atstumą kemperiu, sustodami pernakvoti pakelėse po brėkštančiais pietiniais žvaigždynais. Tarp tų lietuviškų vietų tikrai išvažiuoji iš vieno miesto ir gali tiesiog važiuoti iki kito lietuviškų vietų turinčio miesto ir 3 dienas ar 4, tikrai priklauso nuo to, kokį maršrutą tu esi susidėliojęs. Būdavo tokių tiesiog tranzito dienų. Tomis dienomis važiuoji, be abejo, ne greitkeliais, važiuoji tokia tarsi žvyro danga. Turi kiekvieną kartą būti tikras, kad tikrai kūro bakas yra papildytas, nes labai dažnai sutinkami Australijoje ženklai yra maždaug tokie, kad įsipilkite kūro, nes kita benzino kolonėlė yra tik tai už kokių 400 km. Tokiose to vadinamojo Australijos Outbacko vietose netgi greitis yra visiškai neribojamas. Tiesiog, nes tu nieko nesusitinki, tai gali tiesiog keliauti ir zvimti, kiek tik tai įmanydamas. Na ir nors dieną tu praktiškai nieko nepamatai, bet vakare pradeda lysti kengūros ir visur šokuoti aplink tavo automobilį. Tas jų įpratis toksai įsivaizduoti, kad jos vis dar yra beribėje erdvėje ir gali šokuoti kur tik tai nori, šiais laikais susiduriant su automobiliu, tikrai dėja būna skaudžios pasekmės. Augustino ir Aistės surinktą informaciją apie Australijos lietuvišką paveldą galite rasti svetainėje Gabalėlį Lietuvos LT. 113 šalių aplankęs Augustinas taip pat kūrė kelionių aprašymų vadovų tinklalapį augustinas.net, kuriame platesni Australijos gamtos bei miestų aprašymai, daug nuotraukų.